Kas ten, diskoteka? Matei? Pavargai? Nu tai eik pas... Graži mašina. Tai eik pašokinėk mažutę. Arba tarp kamoliukų paplaukio. Muzika. Tai koncert. Įsijungia muzika. Nu, žiūrėk, čia viena dabar, gali plaukat. Ui! Ui! Namas! O, Dieve, mažiukai. Visur tu radi mašinų. O, kokia lenktyninė, taip? Голова сухая. Угу, вот и ранкитем, ранкитем. Ты гали ранкитем ишсисук. Моки ранкитем ишсисук. Скубек, ты мажой. Аплинку и вожусь. Nenugriuk. Neniriukai, atei princesė. Neniriukai, taigi čia dviratis. Matei, kojytės, va čia pasidėk, žiūrėk, va čia. Taimu jėmai, į kažkį šobė, čia įmas vyratą, kačion stadu. Kačiukai, nu gerai atsargiai pyragą. Kas čia? Fanė. Nu dinyriukai. Žuvytė nukryto. Priklyjuok. Ačiūdė! Ačiūdė.
pati užlipsi. Atsargiai, nenugriūk. Oi, nenugriūk, zuikį. Va, kas žiaugštai. Nu, pasirodyk. Va, tau. Va, tau. Palauk, zuikį, aš tau padėsiu, ar nereikia? Nereikia tikrai rankytės paduot? Čia rankytė. Jis čia gražinė. Įtė. Atsargiai žiūrėk po kojam. Biškį pastovėk čia dabar. Ką čia kėdūtį? Kaime. Nu, pasisupsi? Stovi. Kaip supasi. Supasi. Ir man sveikatą aš išsidukliu. Kas? Šeidinės tikrai prabėga. Kovas jau to prasidės, nespėjo. Aš vasaris ir jūs nespėjau, nesupratau, kada aš jau baigiu. Vasaris, va. Ką darai? Važiuosiu, pabaigsiu tvarkytą. Na, dėl kolektyvo kontakto. Apačioje nuleisk. Ką nuleisk, kur nuleisk? Kubūtai, aš kubūtai. Kontaktą. Neiriukai, nu tik arčiau. Būtis. Ten. Kutėdė? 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 Galima man pasto išmesti. Atsargiai nenugriūk. Sergei, mažutė, nenugriūk.